Žiūrėk naujų telaitį televizorių. Dovanų. Daugiau apie žaidimą. Šimtas TV.lt. Delfi TV žiūri. Televizorių laimė. Labas vakaras, Delfi TV žiūrovai. Su jumis kaip ir kiekvieną vakarą žaidimas. Delfi TV žiūri. Televizorių laimė. Sandra, šiandien iškart rinkime laimėtoją ir bandyk atspėti, kokią laidą žiūri šios dienos laimėtojas. Pabandom. Laimėtojas yra Rolandas Bunikis iš Marijampolės ir netgi žinau, kokią laidą jis žiūri. Tai yra Mo pasikalbėjimai. Šaunuolė. Rolandai, sveikiname jūs ir susieksime asmeniškai. Norite laimėti ir jūs, štai ką reikia padaryti. Fotografuokite savo televizorių sujungtų Delfi TV kanalu ir kelkite nuotrauką į 100tv.lt. Ir žiūrėkite mus kiekvieną vakarą 20:20 per Delfi TV. Iki. Žiūrėk naujų telaitį televizorių. Dovanų. Daugiau apie žaidimą 100tv.lt. Delfi TV žiūri. Televizorių laimė.